tu jautiesi? Ar kažkiek biškai jaudinės? Nieko, ne? Aha. Nu nebendravęs visiškai nieko tu. Nes buvo 2 numeriai ir 3 beveik. Viskas, tai super. Žiūrėsim kaip dabar bus. Ką dėl egzamino aš galiu pasakyti, kad svarbiausia yra skanuoti viską, kai eini, dairytis, nepraleisti vienos merginos, nes kuo eini greičiau ir, pavyzdžiui, žiūri tik vieną tašką, tuo daugiau praleidi moterų. Ir iškart laikas bėga. Antras dalykas, ką reikia labai atkreipdėmėsi, kad tu prieini prie merginos, matai, kad nieko nesigauna. Jau čia į kairę suksim. Matai, kad nieko nesigauna, matai, kad jinai nesusidomi tavimi, palieki ją, eini prie kitos. Būna tuo aukštesnis egzamino pažymys, kuo realiai užkalbini geresnę moterį, gražesnę. Tai netgi yra toks bairis, tu eini su kažkokia moterim, bet jinai nėra simpatiška ir tu kalbindamas ją ir eidamas ją pamatai kitą, simpatiškesnę daug, tokia gražesnė, ant kavų, ten blondinė ar brunetė tokia, ledova tokia moterį, eini ją kalbinti, nes jeigu tu ją paimsi praktiškai, tai tau iš karto pažymys labai šauktals, jeigu labai gera bus, iš karto jau 100 rašys procentų. Koks tavo vardas? Labas, aš Eglė. Eglė? Kur eini Eglė? Vainu. Esni. Kuriam dienom tu laisvesnė būni? Vakarais? Čia dabar taip kad nedirbu, bet... Ne, atostogos. Man irgi laisvas laikas. Jo. Šiaip tai dirbu iki vakaro. Koks tavo vardas? Po to ten vaizdavo, kad tipo prie mašinų tu Visai zaibys. Ką tokiai? Ne, jinai sako, turi draugų, žinai, profesionaliai, kur irgi pokerį žaidžia. Vakar, kur kalbinu, o čia irgi turėjo, tai čia dar seminarą gali pas save pririnkti. Surink žmonių gali. Nu, iš tolių. Labas. Labas. Žiauriai karštai atrodai, jau pro šalį galvoju, įsipažinsi, padarysi pertrauką. Koks tavo vardas? Na ir ką? Gerai, iki. Kas yra? Visai iš kur kažkur. Nu? Ne, į stotelę. Iš darbo. Prieš pečius ištraukė. Ne? Ką? Aš turiu... Kas vykas, ar skambinė? Ir sakė, vyra, vaikas. Na, kur, vėl einam tą pusę, man atrodo, ne? Nu, blėt, ką žinau. Užrašyk. Aš sakau, aš neskambinsiu, jeigu nenorėsi, nekelsi ir aš antrą kartą niekam neskambinu. Gerai, įkysi mano. Taigi, Algirdai, tavo pažymys yra 65 procentai. Dar paaiškinsiu, kodėl. Tu egzaminų metu užkalbinai 2 moteris, nu negalim sakyti, kad jos yra po 50 procentų. Jos maždaug yra, taip, 7-tukai, ne, tokie, tai maždaug po 30 procentų aš tau parašiau, kadangi tu gavai numeris jų, tai 60 procentų. O 5 procentai už tai, kad priėjai prie kitų, nedvėjoja niekada prieiti prie jų. Pas tave geros savybės yra. Pavyzdžiui, antroji mergina, kai ėmė telefono numerį, jinai iš pradžių nedavė telefono numerį. Tu nekreipiai dėmesio, įėjai toliau. Super dalyką darei. Pašnekėjai toliau, dar labiau taim pasitikėjai ir užrašė telefono numerį vėliau. Super. Toliau, labai gerai atsistoji iš priekio. Neleidi praeit, pilnai kontroliuoja energiją. Tas yra labai geras dalykas. Kitas buvo dalykas... Stabdėjai, gerai vystėjai pokalbį, nuvedėjai tikslą, dabar ką galima patobulinti. Patobulinti reikia, pavyzdžiui, tu antrosios paėmėjai numerį, ne, merginos, ir būtent nepatikrinai paskambinti jai. Patikrink visą laiką, ar jinai rašė tą numerį. Tu gavai numerį iš karto, eini lauk. Vietoj to keičiam patikrinę, ar tikrai davė teisingą numerį. Jeigu jinai neteisingą davė, tai sakai, aš tau duodu antrą šansą. Rašyk, žinai. Taip tu išvengsi netikrų numerių.
tada ryšys gana yra silpnai sukurtas, kadangi egzaminas tu skubi, žinai, tą ryšį tu užmėgsi vėliau per SMS žinutės, per paskambinamas. Šis. Toliau, tu vengi žmonių, kur yra grupės. Nu, tokie socialiniai susibūrimai, žinai. Nevenk, eik ir ten pabandyk, pavyzdžiui, izoliuok. Tu prieik prie moters ir pasakyk labą, žinai, aš noriu su tavim pasikalbėti. Ateik čia porą minučių iš šono, ateik, mes greitai, neužtruksim ilgai, žinai, ateik, tau bus labai įdomu, ateik. Ir jinai veskis ją, jinai ateis trumpam ir ten šnekėsiusi. Pavyzdžiui, niekas kitas taip nerodo alfa vyrų įgūdžių, kaip sugebėjimas eiti į sunkes labai situacijas. Nu, pavyzdžiui, man atsitikimas, stauteliai, žmonių pilna, ryte irgi atėjau, žinai, aiškiai, prastai jausdamas ateinu, užkalinu merginą tą akis ant kaktos, supranti, prie žmonių nejaukiai, jinai jaučiasi, bet pokalbis po pokalbį jinai atsipalaidavo, o mano vertė labai išaugo. Pavyzdžiui, aš sakau, žinai, jinai matau nejaukiai jaučiasi, kad aš prie žmonių ją kalbinu, aš sakau, žiūrėk, taigi jie nekreipia dėmesio. Žiūrėk, Miglį, žiūrėk, nekreipia, čia Jūratė irgi, čia žiūrėk, o nieko, nei į kas, nei nieko, žinai, nu, šitą per seminarą aš dėščiau. Eik į tokias situacijas. Visur bandyk, tik pamatai patinkančią moterį, nesvarbu, kai yra situacija, eik į tą sunkiai. Eik bandyk, vis tiek čia yra viena, net tu ją kalbini. Neribok sais, nes šiandien stovi jinai labai gražiai šitą buvo juodukį. Ten su tuo lagaminu, tarp tų žmonių. Taigi, nevenk tokių situacijų. Eik, izoliuok ją, šnekėkis, pasimk numerį. Ir praktiškai kitas dalykas yra tavo eisena, kai tu eini tiesiai, tu eini paprastai. Jeigu nori patraukti didesnį moterų skaičių, ne, dėmesio, turi dar labiau krūtinę atlaužti ir eiti labiau iš pečių ir dar lėčiau. Ir kuo į šoną kojas dėti, pėdą sukt, vadinasi. Nu, nes tu eini tiesiai visą laiką ir ta galva tokia biškį nuleista, tai va taip eini, pečių linija lygiai, tu nejudini iš pečių linijos. O tu gali pakeisti, kad biškį reimą mest per pečių liniją. Žinau, pamatysi, ant kiek dėmesio daug daugiau susirinksi. Aš kai šitą įdėjau pas save, praktiškai procentaliai labai pakilo dėmesį susirinki ir eini lėtai. Pavyzdžiui, ateina patinkanti moteris, tu biškį pradedi va taip eiti ir į jos liniją eiti, užstoja į kelią ir viskas, iškart dėmesį pasimsi akurat, žinai. Tas. Ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, čia vyrai žiūri, kokiu duotum patarimų? Jie, žinai, pirmą etapą ar tiesiog dėl atvažiavimo? Dėl pirmo etapo, tarkim. Nu. Dėl pirmo etapo, aš rekomenduoju visiems knygą perskaityti, nes kai ateini iš karto daug lengviau yra, informacija visai yra žinoma maždaug. Iš karto supranti, apie ką kalba eina, kai duoti visokius ten, kas blogai buvo ir panašiai. DVD šiaip yra neblogų, žiūrėjau. Ir tiesiog reikia atvažiuoti. Atvažiuoti, ne. Krautis tašas ir judėti, kaip aš padariau. Teisingai, nes tu gali skaityti tų knygų DVD žiūrėti, bet mokymai reikia išjaust. Teisingai išjaust. Nu. Žinai, daug labai. Teisingai. O, pavyzdžiui, jeigu... Nuo ko reikia pradėti vyrai iš tikrųjų? Nu, čia priklauso kokioj stacijai jisai yra. Aha. Nu, aš tai vis tiek pradėčiau, sakau, nuo knygos, po to nori DVD, bet čia nebūtina, ir po to važiuoju čia. Teisingai. Net kad ir moki kažkiek ten, vis tiek čia atvažiuoju, ne vien, kad išmoksi merginas kalbinti ir panašiai, bet ir pasitikėjimų visose socialinėse situacijose. Įgauti, teisingai, labai teisingai. Aš, pavyzdžiui, paskaitas vedu, man po šitų mokymų daug lengviau prieš auditoriją šnekėti ir... Aha. Nu jo, socialiniai įgūdžiai lavinasi didėja, nu tai super, labai smagu iš tikrųjų, tu pradėjai seminarus vesti ir savo stiprią temą, kurioje tu gaudaisi labai gerai. Taip, kas tau, žinai, didžiausią naudą davė šiuose mokymuose? Didžiausią naudą? Tikriausiai pasitikėjimo įgavau, nes pradžioj nebuvo taip gerai. Taip. Dabar praktiškai galiu prie berelė kurios prieiti. Anksčiau dar vis tiek taip dėjoju, galvoju, lembančią susiraukus ar dar kažką, žinai, koks skirtumas, eini ir viskas. Neturi ką prarasti. Teisingai. O dabar naują stilių to, ne? Pakeitėjai tau batai, žinau, žiauriai, tada žiauriai, nesmagu. O kaip tu klausyk, jau tiesias to naują stiliumi? Iš tikro reikia priprasti. Nes, pavyzdžiui, kai aš anksčiau buvo kelnes, megztinis, ne, kelnes baltiniai būdo, švarko nebūdo ir sportbačiai būdo. Iš sportbačiai bats perėjus, tai žiauriai galiu pasakyti, yra. Atrodo, tu
vandeniu vaikštai. Ne, žiauriai. Nu, reik priprasti viskam, reik priprasti tiesiog. Bet pripranti ir po to kaip niekur nieko. Geras. Nu, lemba, sėkmės tada tavo gyvenime. Iš tikrųjų buvo faina labai dirbti. Irgi man. Nu, iš tai, žinai, nieko, tau nereikia aiškiai įsiseka mikrofoną, eina viską supranta. Pavyzdžiui, labai nesudėtinga būtų rasti mokymus ir sėkmės tavo asmeniniam gyvenime. Iki. Viso. Čius.